čia Delfi tiesioginė eteryje. Delfi TV nuo šiol ir Telia televizijoje 11 kanale. Na ką, testuojam? Patirkite greitį su Teledu laisvu internetu. Išbandykite jį 30 dienų nemokamai. Teledu, ką mokėti daugiau? Gera, kai mažiau yra daugiau. Nes kai mažiau skausmo, daugiau džiaugsmo. Mažiau išlaidų, daugiau galimybių. Nes mažiau išleidote, daugiau sutaupėte sau. Kamelija, mažų kainų vaistinė. Sveiki, čia buvo valanda, mano vardas Saulius Jovaišas ir mes su jumis kalbame šiame sezone apie įprotį nugalėti, apie tai, kaip išmokti pasiekti tai, ko nori. Ir visą tai sukasi visą laiką apie vadovus, visą tai tam, kad mes vadovai, jūs vadovai, būtumėt geresniais vadovais, tam, kad pasiektumėt išskirtinių rezultatų, tam, kad pasiektumėt tokių laimėjimų, apie kuriuos net nesvajojot. Ir aš bandau laiks nuo laiko pasikvies pas save žmonės, kurie tokių laimėjimų pasiekė. Ir pažiūrėsim, kaip čia mūsų šiandien gausis. Beje, primenu dar vieną gerą dalyką. Telija, 11 kanalas, galima žiūrėti per teliką. Aš turiu šiandien svečiuose Luką Ylą. Lukai, teisingai taip kirčiuojasi tavo. Jo. Kas tu toks, ką? Aš Lukas. Malonu. Inovatorius. Taip. Marketingo profesionalas. Drąsus žmogus. Okay. Ir CTB vadovas. Jo, ir CTB vadovas. Tai vat jisai yra atsakingas už tą visą CTB ir visus tos, reiškia, mašinukus ir paspirtukus ir kitus dalykus. Kai tu sakai, kad tu esi inovatorius, taip. Ką tu turi galvoje? Tai, kad man patinka technologijos, patinka naujos idėjos ir man pačiam labai dažnai gimsta tos tokios labai paprastos, bet inovatyvios idėjos, kurias aš labai noriu gyveninti ir mes jas stengiamės įgyvendinti kartu su CTB. Pastaruoju metu šitą idėją su PIA pasilik čia inovatyvus sprendimas, ar ne? Aš manau, kad tai. Jis labai inovatyvus, turbūt, marketinginė prasme yra toksai, nu, galbūt personalo jisai išsaugojimo prasme irgi taip pat, ne? Manau, kad inovatyvus marketingo prasme, employer brandingo prasme ir lygiai taip pat ir vadybinių požiūrių, nes tai tuo pačiu yra ir drąsus sprendimas, kad taip. Įmonė iškelia vieną darbuotoją ir jam sukuria reklaminę kampaniją. Taip. Ir kaip ten, pasiliks PIA ar ne? Palaukim ketvirtąjį. Nu, mes tiesiog nemeterį, mes stebėkime, kaip viskas vyks. Nes aš, man patiko šitą idėją ir man nepersiuntė mano asistentė, kadangi galvoja keisti savo darbą, eit kitur. Mes ten galvojame, kaip ten apie tą employer branding, daug dirbot su mano klientais apie tą employer branding. Ir čia buvo toksai, galbūt kur nors buvo, bet aš nesu girdėjęs apie kažką panašaus. Jo. Daug kas investuoja daug į tą employer brandingą šiandien. Ir labai dažnai buvo ta situacija, kada investuoja daug employer brandingo, paskui employer ateina į tą organizaciją, ten randa, kad viskas yra kitaip. Kaip pas jūs yra? Manau, kad a bit both ways. Tai be abejonės, kad na, kaip ir nėra namų bedūmų, taip ir manau, kad nėra įmonės bedūmų. Kas, manau, yra labai svarbu, tai įmonei atsirinkti kultūriškai pritampančius darbuotojus. Tai labai dažnai tas employer brandingas, jisai galbūt užkelia aukščiau kartelę, negu kad kokia yra realybė. Ir galbūt stengiamasi pritraukti darbuotojus, kurie kultūriškai nepritampa prie įmonės. Na, mes taip. Matom gerus profesionalus, norim juos pritraukti. Jie turi gerus įgūdžius, turi padarę karjerą, bet įmonė jie nepritampa kultūriškai. Tai tą CTB mes labai matome ir į tą koncentruojamės būtent ypatingai dabar, kai pradėjome plėtrą, kad pritraukti žmonės, kurie būtų ne tik geri profesionalai, bet ir kultūriškai pritaptų prie mūsų įmonės, kurie galėtų priimti sprendimus agilinius, kurie nebijotų pokyčių ir nebijotų šiek tiek chaoso, kurio be abejonės pas mus yra. Okay. Iš atveju tu pasakai apie chaosą kaip apie privalumą. Aš taip girdžiu daug balsą. Ką tas chaosas leidžia padaryti? Ką jis leidžia sukurti? Aš manau, kad chaosas leidžia sukurti tokias idėjas, kaip kad PIA pasilik, kur iš esmės aš buvau mūsų Varšuvos ofise praeitą savaitę. Kilo šitą idėją trečiadienį ir pirmadienį anksti ryte jau kabėjo billboardas ir visa reklaminė kampanija buvo paleista į eterį. Tai iš esmės chaosas leidžia suktis va taip greitai. Bet chaosas, tiksliau, gebėjimas chaose sukurti vertę, jis reikalavo bepročiškai daug sąmoningumo ir atsakomybės. Taip. Nes čia yra kinės kitaip, žinai, visiškas bardakas, taip, žodžiai, žinai, bet tai va, tas atsakomybės
žinai, nuleidimas. Aš įsivaizduoju, kad tu kaip inovatyvus žmogus, apie tave ten yra daug visokių fantastiškų istorijų su tais donatsais ir kitais dalykais Amerikoje panašiai. Ir šiaip visokių ten turi labai įdomių dalykų apie save. Aš įsivaizduoju, kad tu turi ir įgūdžių, ir gebėjimų prisimti atsakomybę. Kaip tu ją nudeleguoji žemyn? Ką tu padarai, kad kiti žmonės galėtum chaose ne tiesiog suvaivinti, žinai, išgyventi, o kurti vertę? Ką tu darai vadovas? Vėlgi, tai yra atsirinkimas žmonių. Tai atsirinkti tuos žmonės, kurie sugeba thrivinti tam hausę, kurie sugeba prisimti atsakomybę. Nes šiai dienai, kur matau didžiausias iššūkis, tai būtent prisijungia nauji žmonės prie komandos ir jie laukia, kol labai aiškiai tau bus pasakyta, kas iš tavęs tikimas Taip. Ir ką tau reikia daryti. Taip. Ir prieš tai buvusi mūsų kampanija, prieš dar PA prisijungiant prie mūsų komandos, mes ieškojom žmogaus, kuris būtų atsakingas už mūsų social media. Ir buvo pagrindinis tas selling pointas ir buvo, kad tu čia atėjęs, galėsi daryti, ką nori. Mes ieškome praktikanto 3-6 mėnesiam. Mes tau suteiksim visas galimybės, suteiksim visas reikalingas darbo priemonės ir tau suteikiam galimybę susikurti savo pačiam brandą. Taip. Tu galėsi daryti bet ką nori, nes į tebi iš esmės mes žiūrime labai atvirai visus marketinginius sprendimus ir komunikacinius. Mhm. Ir ką aš pamačiau, tai prisijungė žmogus, jisai norėjo kurti ir daryti, bet kai tu davai visišką laisvę, tada toksai įvyko klešas ir pasimetimas žmoguje, kad tai ką aš dabar darau, aš galiu daryti viską, bet to pačiu, ką aš tada, kaip aš pasirinksiu, ką reikia daryti. Taip. Tai čia yra labai svarbus aspektas prisijungti į komandą, tokius žmonės pritraukti, kurie iš esmės ateitų su noru ir žinojimu, ką jie nori padaryti, nes lygiai taip pat ir aš prisijungiau prie CTB su tam tikru žinojimu ir vizija, ką aš noriu padaryti Taip. Ir tam prisijėmiau atsakomybę. Lygiai okay. tokių pat komandos žmonių aš ir ieškau, kurie ateitų ir sakytų, Lukai, davai darom tą, Lukai, davai darom kažką kitą. Mhm. O žiūrėk, o kaip manai galima išugdyti tokį dalyką? Žmogus geras potencialas, kūrybingas, drąsus, nežinau, energingas, ir ateina ir jis turi labai aišku lūkestį, kad tu jam pasakysi, ką reikės daryti. Ar įmanoma jam išugdyti va šitą, sakym, CTB DNR, žinai, sukurti, ar galima jį sukurti, tai tai va ieškai gatavų tokių ir tiek, kaip pas tave. Žinai, tu turi turbūt platesnę vadybinę patirtį. Bet man įdomesnė tavo. Maniškai man jau nusibodo, žinai. Pagal mano patirtį aš sakyčiau, kad vienareikšmiškai žmogus tą jau turi turėti. Okay. Mhm, tai iš esmės kaip ir sporte mes nugalėtojus dažniausiai turime, tai vis tiek nugalėtojus jisai turi savo kažkokį DNR, kur turi didesnį norą negu kad kiti paimti ir padaryti. Tai lygiai taip pat ir žmogus, aš manau, kad jis turi turėti tą norą paimti ir padaryti. Jo. Aš šitą laidą bandau, bent jau štams, kažkaip padėti žmonėm įpratinti save prie pergalių, prie to, kad pergalis yra gerai. Kiekviena pergalė visą laiką yra atsakomybė. Yra visą laiką sekantį žingsnį, baimė kito žingsnių, nes ten gali sufeilinti ir taip toliau, žinai. Bet vat tas dažniausiai ir varo žmonės į priekį, kai jie laimėja, nebebijo laimėti kitą kartą. Jie vėl eina ir laimi, žinai. Ir aš tikiu, kad vat šitą dalyką galima iš principo žmonėse ugdyti, ne pas visus turbūt, bet galima ugdyti. Galima šnekėti pavyzdžiais, sėkmingų žmonių pavyzdžiais, pavyzdžiui. Galima šnekėti, ką jie darė, identifikuoti jų elgseną ir galbūt galima tai kopijuoti, nežinau, ką tu galvoji. Aš manau, Tave galima kopijuoti, ar tik tai klonuoti nebent. Prašom, kopijuokit. Aš manau, kad čia yra keli dalykai, tai vienas man užstrigus yra tokia mintis, kad duokim tą patį receptą trims skirtingiam žmonėm ir gausim tris skirtingus rezultatus. Kitas dalykas, kad man pačiam kokia buvo pamoka, aš dirbdamas CTB, dar prieš tai, kai tapau vadovu, dirbdamas į TV marketingo vadovu, visą laiką svajau, ką man padaryti tokio, kad nuėdėtų per visą pasaulį. Aš noriu patekti į Edvyką. Aš noriu patekti į Business Insider. Aš noriu žaisti tarptautiniai lygui. Noriu, kad mano vardas skambėtų tarptautiniai lygui. Ir kai man tą pavyko padaryti, aš pamačiau, kad dėmėt, bet niekas tai nepasikeitė. ir tau toliau reikia judėti į priekį. Ir čia buvo toksai atsibudimas, kad manau, kad na, dažnai mes susisiejam save su tapatinam su kažkokiu tikslu ir galvojam, nu, vat, vėlgi, tas pats pijos pavyzdys. Google ar ten daugelis marketingo profesionalų ar kitų profesionalų galvoja, vat, dirbsiu Facebook, Taip. Tai jau viskas. Taip. Mano karjeros viršūnė yra pasiekta, bet tu tą savo tikslą pasiekė ir pamatai, kad don't take it for granted, tau toliau reikia dirbti ir tai, kad tu tą padarei, niekas tavęs ten ant rankų nenešios, tau toliau reikia įrodinėti ir daryti naujus rezultatus. Ok, bet reikia juos daryti, tuos rezultatus tam, kad tave nešiotų ant rankų ar dėl kokių nors kitų priežasčių? Aš manau, kad tiesiog tu neužmigtum ant laurų. Tai labai dažnai yra lengva
žinai, paimti ir sustoti, tobulėti, kai tu galvoji, o, aš jau kažką pasiekiau, padariau ir viskas. Aš šiai dienai vėlgi skaitydamas pranešimą jaunai kartai, tai buvo vaikai, paaugliai, jam buvo klausimas, o tai kas tave skatina tobulėti? Kodėl tu skaitai knygas, domiesi, nenustoji mokytis? Sakau, nes aš žinau, kad jūs ateinat į darbo rinką. Nes aš nesu žmogus, kuris gimė su technologijomis savo rankose. Bet jūs gimėt ir jūs ateinat, jūs esat greitesni, gimė su technologija, aiškiau suprantat, kaip ją panaudoti ir jūs galit mane labai greitai išstumti, nors jūs patys šiai dienai dar tuo netikit. Okay. Tai kai tu žinai, kad ateina jaunesnė, gabesnė ir aktyvesnė karta, tai visą laiką tu nori ją aplenkti ir stengiasi daryti daugiau. Nu, supratau. Žiūrėk, aš prie sitybių vis tiek prieisiu, bet man, aš noriu tavo reakcijos. Daug žmonių socialinėje medijoje, kada jis paskelbėte šitą piją pasilik, tu tą skaitėjai ir reagavai, krūva žmonių parašė, pridėkite pinigų, išleiskite ten tiek pat, kiek išleido šitą kampaniją ir reiškia, piją pasiliks. Tarsi jie visi geriau žinotų už piją, ko jai reikia. Čia kitas klausimas jo. Bet ką tu jiem pasakytum? Ką tu pasakytum tiem, kurie sakė, kad tiesiog pridėkite daugiau pinigų, o ne užsiminėkite čia nesąmonėm kažkokiam tai? Mes šnekėjom, kad tai yra daugias sluoksnis projektas, ten yra daug visko. Bet ir tu turbūt turėsi progą tą pasakyti, aš nežinau. Ir jeigu nenori, gal nesakyti dabar. Bet man būtų įdomus, smalsų išgirsti tavo nuomonę. Ką tu jiem, mesteltum jiem atgal visiems? Aš neturiu ką pasakyti, nes kiekvienas žmogus turi skirtingus savo poreikius. Ir vėlgi, vienas įsivaizduoja, kad vienam užtenka gauti didesnį atlyginimą ir jisai dirbs nemėgstamą darbą ir tai, kas jam nepatinka, bet jisai džiaugsis, kad turi didesnį atlyginimą. Kitas darbe ieško savirealizacijos, turi savo tam tikrus asmeninius tikslus. Ir aš pats esu buvęs tokioje situacijoje, kur man tiesiog sako, ateik pas mus, mes tau dvigubai duosim daugiau. Bet aš nepriėmiau to sprendimo, nes tai buvo sritis, kuri man nepatiko, kuri nelipo ir aš ją netikėjau. Ir aš, kai dirbu, man labai yra svarbu tikėti tuo, ką aš darau, nes tikiu, kad tikėdamas tu įdėsi daugiau savęs, tu turėsi didesnę ištvermę ir ilgiau nenuleisi rankų. Nes labai lengva yra susidurti su iššūkiais, nuleisti rankas, nieko čia nepadarysi. Bet iš esmės, manau, kad kiekvienas žmogus turi suprasti, kad tik tu esi atsakingas už savo svajonį gyvenimą. Niekas kitas už tave tavo svajonį nesivaikys. Tai jeigu tau yra svarbu pinigai, tai susiras darbovietę, kuri tau mokės ženkliai daugiau. Kitas aspektas yra, kad vėlgi, be abejonės, kad tai yra žmonės, kodėl jie dirba įmonėse, bent jau. Aš stengiuosi pritraukti tokius žmonės, tai yra, kad tau patiktų tai, ką tu darai, kad tu gautum atlyginimą, kuris atitinka tavo sugebėjimus ir kad tu galėtum tobulėti. Tai yra kelis kertiniai aspektai ir lygiai taip pat darbdavio dėmesys tau kaip darbuotojai. Tai ką su pijos kampanijomis ir norėjom parodyti, tai iš esmės net jei ir pija nepakeis savo nuomonės ir vaikysis savo svajonės, kuri galvoja, kad kur pija galvoja, kad yra galbūt kažkur kitur, ar tas žingsnis į kitą įmonę ją prives arčiau tos savo svajonės, bet mes pijai kaip savo darbuotojai padovanojom neišdildomus įspūdžius ir prisiminimą visam gyvenimui. Nes kaip ir tu pokalbio pradžioje sakei, iš esmės aš irgi bandžiau surasti įmonę, kuri būtų sukūrusi reklaminę kampaniją savo darbuotojai. Per visą pasaulį man nepavyko rasti ne vieno. Tai pijai tas bus prisiminimas visam gyvenimui ir, na, karjerą, tu niekada nežinai, kas lypi už kito kampo. Greičiausiai padės ir padaryti ir karjerą tam tarp, neišvengiamai. Žiūrėk, koks tu esi vadovas? Ką apie tai pasakyti tavo darbuotojai? Koks tu esi? Aš užsispyręs. Tikrai esu užsispyręs, koks dar, šiek tiek chaotiškas. Kaip manai, kūrybingas. Ką, okay, kūrybingas. Ką labiausiai vertina tavyje tavo pavaldiniai? Jeigu galima taip, nu gerai, kolegos, tarkim, ką labiausiai vertina tavyje? Aš manau, kad tas būtent visai out of the box idėjas. Kad sugebėjimą pažiūrėti į situacijas iš visiškai kitokio kampo ir niekad nepriimant atsakymo ne. Tai aš esu tas, kuris prisimenu, teko dirbti su vienu kolega ir jis man sako, Lukai, betgi negalima. Sakau, Benai, negalima yra, ne, kablelis galima. tai čia yra begalė pavyzdžių, kaip mes susitibijo važiavom į konferencijas ir statėm savo nelegalius stendus šalia konferencijų. Tai iš esmės, na, visiškai tas bootstrapinio startupo pavyzdys, kada tu sakai, okei, okay, kiekvienas gali nusipirkti yra ten savo stendą konferencijoje ar ekspo zonoje, bet mes, nu, važiuojam, nepirksim, nes, na, bent jau tas
pavyzdys tos konferencijos tai buvo Barcelonoje, Smart City Expo, didžiausias mobilumo renginys visoje Europoje, kur tas tavo stendas reklaminis, mes paskaičiavom, vien tik tai vieta pati kainavo apie ten 36 tūkstančius eurų, tai plus dar on top tavo visas dizainas ir investicijos ir taip turiu panašiai. Ką mes padarėme? Mes nusivežėme savo CTV paspirtukus, atsiskraidinome 8 beros paspirtukus, atsiskraidinome vėliavas tokias reklaminės, atsiskraidinome savo balionus, tokie helio balionai, kur raidė sudėliotas, tai buvo BZZ raidė. Išsistatėme prie pat įėjimo į konferenciją tuos paspirtukus, vėliavas, balionus. Huliganai, sakyčiau. Ir mes turėjome prime spotą, nemokamai, ir niekas per visą dieną nepriejo pas mus ir nepasakė, kad ką jūs čia darot, kodėl, ar turit leidimą ir neišvarė. Ir mano komandai tai buvo šokas. Sako, aš niekad gyvenime nebūčiau pagalvojęs, kad taip galima padaryti. Ir dabar aš matau, kad galima. Tai visą laiką tas toksai, žinai, tų ribų plėtimas ir galbūt pakankamai dažnai vadovavimas vis tuo tokiu požiūriu, kad atleidimą dažnai gauti lengviau negu kad leidimą. Atleidimą dažniau lengviau gauti negu leidimą. Geras. Good point. Čia labai fainai. Jūs dabar daro, jūs iš principo esat labai rimtas žaidėjas, CTB turi galvoje, esat didžiausia Pabaltijoje, ne? Ir aš girdėjau ambicijų, kad jūs tą reikalą dauginsit iš kelių kartų. Vienę tų prasme, turi automobilių prasme, panašiai. Tu pats kaip vadovas, organizacijos, kuri milžiškais kiekiais auga, kuri yra žinoma, kuri yra atpažįstama, kuri yra suvokiama kaip inovatyvi, kitokia, įdomi ir panašiai. Tu jautiesi sėkmingas žmogus šiai dienai? Aš nežinau, kas yra sėkmingas žmogus. Mm-hmm. Tai pradėkime nuo to. Aš jaučiuosi žmogus, kuris daro tai, ką myli gyvenime ir tai, kas jam patinka. Tai tą aš tikrai jaučiu. Mm-hmm. O ar esu sėkmingas žmogus? Kiekvienam sėkmingas žmogus yra, kiekvienas turi skirtingai įsivaizdavimą. Taip. Aš pats asmeniškai nežinau, kas yra sėkmingas žmogus. Anksčiau aš galvojau, kad sėkmingas žmogus yra tas, apie kurį parašė viso pasaulio dienraščiai ir čia jau yra tavo sėkmės vardiklis. Kai aš tą pasiekiau, supratau, kad, nu, greičiausiai ne. Ne. A dabar turi kažkokį įsivaizdavimą į ateitį, kas tai turėtų būti, jeigu galėtum atskleisti? Aš manau, kad jeigu šiai dienai žiūrėti šiandieninės perspektyvos, tai greičiausiai ir būtų žmogus, kuris savo gyvenime daro tai, kas jam patinka, daro tai, kuo jisai tiki, kuris aplink save turi žmonės, kuriem, nežinau, sukuria harmoniją, pilnatvę ir mes kalbam ne tik apie darbuotojus, bet ir lygiai taip pat apie šeimą. Okay. Aš turiu tos standartinius šešis klausimus. Sugalvojau, kad dabar tokią rubriką turėsiu, žinai, nebus čia jokio ten, kad dabar ten, tarara, šeši klausimai, bet aš manau, kad mes galim juos kartais paminėti. Jie gal keisis ilgainiui, bet man atrodo, kad jie gali būti svarbus žiūrovams, kurie galvoja apie tai, kad kažką pradėti, kad kažką keis savo gyvenime, kažką nepasiduot kažkur ir panašiai. Kaip pradėti, kai nesinori pradėti? Žinai, yra reikalų. Tiesiog pradėti. Tiesiog just do ir viskas, jo. Bet vadas, žinai, pasakai žmonėm, just do it, žinai, pasakai, tiesiog pradėk ir visi sustoja. Ir visi sustoja, tai kaip pradėti? Tai jums sakai, žinai, dėk, mažiuką žingsnių, žinai, prieki, dar kitą, žiūrėk, dabar dar vieną žingsnių. Kai vaikai, kad mokosi vaikščioti. Tai vėlgi, žiūrint tos pačius projektus, ambicingus, didelius, kaip mes juos įgyvendinsim ir padarysim, tai visą laiką CTB taikom tokią praktiką ir pradedam nuo MVP. Tai yra visiškai stupid, pats kvailiausias, paprasčiausias būdas įgyvendinti tam tikrą idėją ir pasitikrinti hipotezą. Mhm. Lygiai taip pat ir čia aš manau, kad ką tu nori daryti, tu turi didžiulį projektą ir jis atrodo pradžioj labai baisus, bet kai tu jį suskaidai į mažus žingsnelius ir tada bandai žingsnelis po žingsnelio praeiti, tai nebėra tai baisu. Kitas dalykas, kad be abejonės, ką tu ir pasakyti, tai šiandien noriu pasirodyti kaip žmogus, kuris ten nuolat svaičiuojasi citatomis. Kai buvau labai dar visiškai paauglys, tai man teko skaityti irgi tokią knygą, kur buvo mintis, kai traukinys pradeda judėti, tai jam kliūtis yra net ir mažiausias šapelis ant bėgių, bet kai traukinys yra jau pajudėjęs, tai jok šapelis jo nebesustabdys. Tai ir čia lygiai tas pats. Ja, kartais tiesiog svarbiausia pradėti judėti. Kartais buvo net nesvarbu, kurią linkmę, svarbu pradėti judėti. Tiesiog įsijungi inerciją iš principo. Taip. Kas, kaip nepasiduot? Kas tau, pavyzdžiui, padeda nepasiduoti? Žinai, vis tiek būna momentai, kada nu galvoji, oi, Jėzus Marija, nu, nusvyra rankos, nu jau viskas, jau čia nepaeis. Ir kas vat neleidžia pasiduoti? Aš nueinu į džimą. Okay. Pasportuoju, užsikraunu energiją.
Ir tada dažniausiai ir atsiranda tos energijos. Ir galų gale vėl ta pati mintis, kad be bejonės ir man dažnai nusvyra rankos, bet tada pagalvoji, nu, o ką aš prarasiu? Nu, va, dar kartą pabandysiu. Ką aš prarasiu? Ir galų gale prisimeni tą pačią mintį, kad okei, nu, niekas nėra atsakingas už tavo siekių ir svajonių įgyvendinimą, tik tu pats. Tai ar aš noriu paimti ir numesti dabar, ar aš noriu nueiti iki galo. Ir, nes lygiai taip pat su tom spurgom daugeliu atrodo, kad tai yra buvo, tu tiesiog išdėlioji, išnešioji, kažkas gavo, paskambino žiniasklaidą ir sako, žiūrėkit, kokį fainą dalyką aš pamačiau, davai parašykit straipsnį. Bet realybėj, tai aš nunešiau 5 pirmas dėžutes ir aš negavau jokio atsakymą. Ir tu išbandėjai visus būdus, sugalvojai visiškai out of the box idėją ir ją įgyvendinai. Ir aš svarbiausia, kad aš nu, susidariau sąrašą ir pirmiausia, aš nešiau reklamos agentūrom, nes galvoju, nu, kūrybiniai žmonės iškart pastebės, bus geras feedbackas, pamatysiu, kad veikia jiem, tai veiks ir kitiem. Taip. Ir kūrybiniam žmonėm neveikia. Nei viena reklamos agentūra man nieko neatrašė ir neatsakė. Mes turim pasakyti žmonėm, kad ne visi turbūt žino, kad ten nešiai CV tokiu būdu savo. Jo, okay. Savo CV spurgų dėžutėj. Tai po tų 5 kartų tikrai patikėk manim buvo, tai kam aš čia tą darau? Ir bet tada tokia mintis galvoja. Tai žiūrėk, tu turi sąrašą 50 įmonių, tai tu išnešiok tas 50 dėžučių. Nu ir žinosi galutinį rezultatą, žinosi. Okay. Negyvensi su tuo klausimu, kad o kas būtų buvę, jei būtų buvę. Nu, padarėj ir žinai rezultatą. Ir manau, kad tai ir yra svarbiausia gyvenime. Padaryti ir žinoti rezultatą, negu gyventi su klausimu, kas būtų buvę, jeigu būtų buvę. Man patinka. Ačiū tau už tai. Ką laikai savo mokytojų? Turi kas arba sektinų pavyzdžių gyvenime žmogų? Turi tokį? Sektinų pavyzdžių. Arba žmogų, kuris tu manai, kurį tu laikytum savo mokytojų? Gyvenimo, verslo, marketingo prasme, nežinau, sprendimų, drąsos prasme. Ilgą laiką man tai buvo Steve Jobsas. Tai buvo žmogus, kuriuo aš sekiau ir ta jo asmenybė, nes būtent vėlgi ta pati istorija, kad sukūrė įmonę, jį išmetė iš šio įmonės, jisai sugrįžo, nepasidavė darę, kai jį išmetė iš įmonės, jisai įkūrė kitą įmonę, tas toksai nuolatinis nepasidavimas. Ir dažnai aš ir stengiuosi motyvuoti save, būtent ieškant tokių asmenybių, ar tai būtų sportininkai, nes kiekvienas sportininkas turi panašiai istoriją, kiekvienas verslo žmogus turi panašią istoriją, tai būtent tai yra tie žmonės, kurie mane įkvepia ir inspiruoja. Okay. Ar turi mėgstamą nesėkmę? Mėgstamą nesėkmę? Žinai, tokios būna, kada galvoji, kad nu, Jėzus Marija, kaip blogai, kad atsitiko, o praeina šiek laiko galvoji, kaip gerai, kad atsitiko. Tai lygiai ta pati spurgų istorija. Tai išdalinau spurgas, pasistengiau, kad patekčiau į žiniasklaidą, gavau darbo pasiūlymą, negavau darbo vizos ir sugrįžau į Lietuvą. Tai kaip ir tikrai po to dar ilgai teko gyventi su klausimu, tai kodėl? Tai tu viską padarėjai, pasiekėjai ir tada dėl kažkokių priežasčių, kurių tu nekontroliuoji, tu neįgyvendinai tos savo svajonės. Tai ir turbūt būtų ta nesėkmė. Okay. Okay. Nu ir paskutinis dalykas, nežinau, kaip tai skambės tavo atveju, bet kokį savo duotum patarimą savo 10 metų jaunesniam, žinai. Tau šiaip 28, žinai, kur teisingai prisimenu iš žiniasklaidos šitą. Ir, reiškia, savo 18 metų. Kokį tam savo patarimą 18 metų? Kantrybės. Okei. Okay. Jis vizduoja 18 metų žmogus kantrybę? Sunkiai. Dėl to ir patarčiau kantrybę. Ačiū tau labai. Lukas Yla, CTB įmonės vadovas. Mes daug ką kur tą matom, žodžiu, pasiekit šitą žmogų, manau, kad dar čia jisai iššaus. Ir ne vieną kartą aš tokia viltį. Ir aš noriu, kad paskatinti, duoti savo patiem patarimą kantrybės, ta prasme, kad kantrybė tai nėra kentėjimas. Kantrybė tai yra nesustojimas. Kantrybė tai yra ėjimas į priekį, nepaisant nieko. Net jeigu tu lauki, tu labai aktyviai lauki, žinai, labai kažkaip taip labai aktyviai lauki. O čia tame pasireiškia kantrybė. Ir nebijot laimėt. Nebijot nugalėt, net jeigu baisu, vis tiek kažkaip taip.
Čia buvo boso valanda, dar kartą Lukas Sila, ačiū tau labai, kad buvai. Ačiū. Ir linkiu susitikti su jumis kitą trečiadienį 13 valandą. Tikiu, kad rasite vieną kitą idėją savo patiems. Ir sekite mūsų Facebook'e, ten žinot, yra, boso valanda yra. Rašykite man klausimus, saulius.jovaišas@vadovavimas.lt. Ir Spotify'ui susitikim, ten yra reikalų sudėta, ką mes čia prišnekėjom per daugybę metų. Iki, čia buvo Saulius Jovaišas.